Na, dviejopos mintis iš tikrųjų po rungtynių, lyg atrodo ir galim žaisti netėm kovą pirmą kėlinį, bet tokia sunki atkarpa antram kėlinį, kada prasidėjo keitimai, įkritom į duobę ir, sakykime, tas apsprendė mūsų tą tokį pralaimėjimą. Bet šiaip džiaugiuosi iš tikrųjų vyrų kova, matosi iš tikrųjų, kad turim problemų, kada prasideda keitimai. Tai labai tikiuosi, kad mes dar turėsim galimybių pasistiprinti kažkiek ir tikrai žiūrim pozityviai į priekį. Girdėjau, kad ieškot vieno gynėjo ir trečio numerio, taip? Na, taip, sakykime taip. Ir kada jau tie naujokai atvyks į klubą? Na, vienas šį vakar jau turi pasirodyti, tai sakykime rytoj vakariniai treniruotėjai turėtų dalyvauti, o mažo žaidėjo dar tebe ieškam. Nėra taip paprasta, nenorim imti beleko iš tikrųjų, norim tikrai surasti, sakykime, kad kainos ir kokybės santykis atitiktų mūsų lūkesčius. Žmonės mieste kalba, kad tas, kur atvyksta žmogus iš amerikietis, iš Naujosios Zelandijos lygos, taip? Na, jis paskutinį sezoną taip žaidė tenai, bet yra žaidęs ir G lygoje prieš pusantrų metų, ir Italijos antrojo lygoje, tai sakykime, europietiškas krepšinis jam nėra svetimas. Tai. O kokios jo savybės tokios išskirtinės? Na, tai yra atletiškas žaidėjas, galintis žaisti tiek trečioj, tiek ketvirtoj pozicijoje, kiek pavyko surinkti informaciją, pakankamai patyręs, pakankamai aukšto krepšinio IQ ir labai tikiuos, kad jis gerai įsilės į mūsų komandą. O pavardės dar negali pasakyti? Na, dar lukterkim. O vardą? Ne, gerai. Naujojo Zelandijoje nedaug žaidėjų, galite atsiversti pasižiūrėti amerikiečių. O Aurimas Urbonas, kada grįši rikiuoti, jam su nugarą? Taip, čia jau ne manęs reikia klausyti, reikia daktarų iš tikrųjų. Nu, bet maždaug. Nežinau iš tikrųjų, tai kada man pasakys, kada žaidėjas pasiruošęs, nes 60% tai tas pats kas nieko, tai kada žaidėjas bus 100% pasiruošęs, jo, ir tik iš tikrųjų Aurimo labai labai trūksta tos mums, sakykime, kūrybiškumo to, kada krentam į duobę, bet na, yra kaip yra, nieko nepadarysi. Šiandien Lietkabelis fantastiškai metė tritaškius, gal jūsų planas rungtynių buvo daugiau koncentruoti gynybą arčiau krepšio, nes varžovai ūgio persvarą turi ir laisvėje liko ties perimetru. Taip nutiko, ar ne? Na, iš dalies jūs teisus, jo, nes iš tikrųjų, kada Murauskas žaidžia trečioj pozicijoje su 2-4 ūgiu ir tikrai priešininkų komanda tikrai aukšta visose pozicijose, bandėm, sakykime, spaustis daugiau pakrepšių, bet nu, nesitikėjom, kad Peno gali pataikyti 2-2 tritaškius, kuris vienas nuo lentos, nu, nieko nepadarysi. Dalis ekspertų specialistų prognozuoja jum drąsiai paskutinę vietą. Aš tai neprognozuoju. Ir kokie tikslai keliami komandai? Ar galite pasakyti, kad tikrai nebūsite paskutinį? Na, krepšinis toks dalykas. Ekspertai tegu prognozuoja, o mes dirbam savo darbą, mes eisim kautis iš tikrųjų dėl kiekvienose rungtynėse, nesvarbu prieš ką žaisim, ir mūsų tikslas laimėti kiekvienas sekančias rungtynės. Tai tokie ir tikslai. Bet čia susidarė įspūdis ketvirtam kėlinyje jau, ar klaidingas įspūdis, kad nuleido rankas kai kurie jūsų žaidėjai, ar tai buvo nuovargio daugiau pasiekmė? Nes jau jie tik šties gynyba kaip įbesti, nu labai lietai. Na, aš kaip ir minėjau, iš tikrųjų akivaizdu, kad mums trūksta sudėties gylio, sakykime, to žaidėjų, kurie galėtų išeiti ir pakeisti tos mūsų tos veteranus, kaip jūs čia visi vadinat, ar ką aš jų tikrai nevaitom, nelaikau veteranais tikrai, tai turim padirbėti šito klausimu. Important thing for us, we didn't start well, we were very nervous, I don't know exactly reason, but when we start running, playing defense better, we start to make better decision in offense. And
also one thing is not good how we start second half. The Gajdai score on us like six layup after the pick and roll set. That's not us. We must pay attention on that. But okay, it's beginning of the season and for sure we must be better. Rungtynių pradžia klostėsi ne taip, kaip tikėjosi ir net nežino, kokios to priežastys, bet po pertraukos jau žaidimas pagerėjo. Ir pavyko nutolti nuo varžovų. It seems that this year's roster looks really deep. You have a lot of really players that seem to be like on a similar level, and there is not a big drop off between the starting five and the bench players. And how important was that when building the roster? For sure, very important. You know, we learn from experience. We try to build that team like this, and because when now Euro Cup starts with travel, for sure we need each players. You know, it's always some. You cannot avoid some injuries, problems. Still, it's still Corona time, so it's very important that we have the deep roster. Treneris buvo paklausęs, kad komanda yra gerai subalansuota, daug apylygų žaidėjų, ir atsakė, kad tikrai taip yra gera komanda. Daug tų žaidėjų, kurie gali vienas kitą puikiai pakeisti. Ir reikia atsižvelgti ir tai, kad gali būti ir traumų, ir koronos virusas. Ir tad reikia turėti stiprią sudėtį. I know that no coach likes to single out players, but tonight Paulius Murauskas and in the first three games he looks just amazing. How happy are you with the acquisition of him and with his game and performance as well? For sure that I'm happy because he helped the team. And like I said before, it's not secret that he's very talented. But I think he's on good way if he continue to do like this, first of all, with the idea to help the team. And of course, he's a young player. It will be up and down, but we will support him in any moment, so he must know that first idea is he must play for the team, and if he's doing like this, it's perfect. Trenerio paklausė, kad nereikia išskirti, treneriai nemėgsta išskirti individualybių, bet Paulius Murauskas pas pirmasis tris varžybas rodo puikų žaidimą, ir treneris atsakė, kad taip, tikrai šitas vaikinas yra labai talentingas ir žaidžia gerą krepšinį ir yra gerame kelyje tobulėti, toliau judėti į priekį.